Vertinu labai gerai sezoną, kaip ir kiekvieną sezoną vertinu, manau, savo gerai, nes jaučiu, kad tobulėjus, sveikinu sezoną, tada esu patenkinta. Na, manau, nebuvau kažkokių tai tikslų labai didelių nusistačiau šį sezoną, nes tai kažkoks pereinamas sezonas po olimpinis, bet manau, labai pasisekęs buvo sezonas, tai džiaugiuosi. Kuris tau galbūt laimėjimas buvo pats svarbiausias mačiai? Tikriausiai Europos čempionato bronza. Kas manai lėmė būtent tokius rezultatus? Būtent šiemet galbūt labiau gal tos viltys buvo pernai, o viskas išvyko kaip ir šiemet? Tai susidėjo viskas į vieną. Visų pirma, tai kaip jūs sakau, po olimpinis sezonas, tai viskas keičiasi varžovai. Pati pradėjau treniruotis labai anksti šį vasarą, treniruosi virš pusę metų iki pirmojo starto, todėl buvo gera bazė surinkta, taip pat naujas treniruotės, nauja vieta, viskas tiesiog nauja, tai viskas išėjo gera, visi pokyčiai. Prieš metus po praėjusio sezono sakėt, kad jūs arkliukas 500 metrų. Medalius iškovojote visose trijose distancijose, tai kaip iš tiesų dabar? Ne, sakiau, mano mėgstamiausia rungtis 500 metrų, bet kad esu pajėgiausia, nesakiau, tiesiog žinau, kad esu pajėgi visose rungtise, tiesiog pasidarė taip, kad buvo reikiama taktika, reikiamų metu ir tai buvo iškovoti medaliai. Per čempionatą jūs ten susitrenkėt su varžovė, pačiūdą jūsų ten sulinko, nesulinko, kaip ten? Pasaulio čempionatą Maskvoje, jo, tenais daug buvo, du kartus buvo incidentai, 500 metrų su pačiūžomis, tiesiog stuktelio man kita varžovė su pačiūža į mano pačiūžą, tenais jinai prarado savo lenkimą, todėl tiesiog reikėjo, negalėjau toliau šiuošti, reikėjo pasiduoti tame čiuožime ir teisyti pačiūžas. Tai atsarginių batų tarkim neturit? Ne batų, bet pačiūžų. Jo, turiu, bet geriau pateisyti tas senas, nes reikia ilgai pripratinėti. Tiesiog geriau, jeigu yra galimė, tiesiog pateisyti tas senas turimas ir čiuošti toliau. Iš metus dar sakė, turinti svajonę išsilaikyti vairavimo teisės, kaip? Išsilaikiau, vairuoju mašiną, turiu mašiną. Kokią mašiną? Hyundai i30. Kaip jaučiatės kelyje? Gerai. Sakai, kad iš tikrųjų po olimpiados tos varžovės kažkiek išsivienė, tai jos jaunėja, tai tos senesnės išėjo, kaip yra? Jo, yra kartų kaita šiek tiek tokia matosi, bet ne per labai, nes tos visos lyderės nuo pernai metų jos dar vis jaunos, tai jo vis bent jau daugumą juk sportuos dar iki kitos olimpiados, bet yra ateina daug jaunų čiuožėjų. Jau ten tos pačios vyriausios išėjo, kaip kiekvienoj sporto šakoj tiesiog kartų kaita olimpiados būtų. Thank you.